Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Viskas pamiegojo 2 valandas, Renaldo sakė, nepamiegojo. Ir dabar turime per valandą 10 minučių išsinešti viską į mašinas. Let's go. Spėjom. Ir dar neturėjom laisvų 20 minučių ar 10. Susikrovėm, galą. Tas lygnai nėra, tai baisiai užkrautas. Priekis tuščias. Bagažinė labai tvarkingai sukrauta sulyginai. O, bagažinėlė. Meškirytės iš ilgai tilpo. Kur mūsų palangė? Palangė po apačią, nes būtų netilpę. Turbūt tai visą laiką ir bus. Labai gerai tas mūsų logotipas. Blanko met. Nes iš čia nieko nesimato visiškai, kas vidu yra. O iš vidaus visiškai normalus langas. Tai dabar galvojom dėl šoninių langų. Būtų gerai užsitamsinti. Nežinau, kaip čia darysim, jeigu jie kažką sugalvosim. Dabar turim apie porą valandėlių dar laukimo. Nes dar ko turi mums padaryti, jau atsimti mūsų dar 2 siuntelės iš Dahšelo ir dar tas, nu, registracija, korteles žalias, su kuria mes jau galime kirsti sienas ir keliauti į užsienį. Tai kol kas, manau, keliausim pasimti, pasidaryti raktelio atsarginį, nes metalas prastas, linksta, tai turėti dar po keltą raktelių komplektų tikrai nepakenks. Jo, raciją galvom taip viršui, nes matai, galvom raciją pradžiai kažkur per vidurį, bet tada trukdo telefonai, žinai, prisidėti. Tada raciją galvom čia, nu, tipo, išilgai, bet tada vienam sėdinčiam patogu raciją patimt, kitam ne. O čia, žinai, galėtų jos net nenuimti nuo viršaus. Veidrodis taip išsidėjo. Blogai tai, kad veidrodis ant posūkių slidinėja ir kai atsilinkėm sėdynę, mušo tą veidrodį. Numušo. Neatsilinkė sėdynė šito. Ai, rimtai, ant tiek jisai... Jo, kabina. Nes mūsų sėdynė kitaip atsilinkė visa. Ne tik tais, nu, žinai. Ei, galit parduot. Galim. 20. Ne šokinės tavo važiuojant. Galim pasibandyti, šiaip geras daiktas. Čia tik gaila, kad gali turbūt va subraižyti va šitas. Tai geriau apviniuoti izoliaciją. Jo. Reikia izoliaciją užviniuoti. Dabar gal nededam. Tai... Kai turi izolkę, va, jo, bet, kempinge. Jo, kaip tik ilgi. Jo, nes vakar sutikom žmogelį, tiksliau pats atėjo. Ten jau ir su jugo ralevės ir panašiai, žodžiu, išardęs tą mašiną 3 kart, 100 kart. Tai sakė, kad būna nuo vibracijos, nuo greičio, nereikia net ypatingai didelio greičio, būna kapotas nulekė. Tai sako, prisiriškit su virvės su kažkom už bamperio. Nu, okei, sakom. Visą pedalį pirko tave jau turėjot? Aurimas iš Lietuvos. Aš iš Lietuvos pasiėmiu. Tai dar į Dunoj buvau. Jo, aš Dunoj buvau pasidaręs tokias pačias kišenėlės. Labai patogu. Inverteris gal praktiškai bus nenaudojamas, bet vis tiek, nu, jau iš karto pasijungėm. Sakai, kodėl nenaudojamas? Nelabai... Vakar bakuriukų, nu, tas vyrukas, kur buvo, sakė, Hebra, sako, su tiek elektronikos, sako, net tie ventiliatoriai, sako, atsargiai, sako, šitoj mašinoj generatorius labai nemėgsta apkrūvų. Sako, pas jumis matau, sako, stenkitės kuo mažiau naudoti. Tai sako, varykit saulės panelę, sakom, turim. Tai sako, okei, sako, bandykite pagrindę jomis ir maitintis, čia jau tik tai ekstra atveju. Nu jo, nu tai gal mokomis iš kitų klaidų, dar nededam, bet tai jūsų inverteris... Ne, tai inverteris, jūsų ir dar, kur duosiu, tai dar mažesnis, 2 gubai, tai jisai kompaktiškiau gali įsimontuoti kažkur. Ne, mažiau generatorių valgys. Ir silpnesnis jisai, 105 vatų. Čia jūsų 300? Šitas 400 maksas, bet čia 300 atiduoda, jo. Tai čia 2 laptopus užsimerkus gali krauti, bet aš su tuo mažiuku, kur jums duosiu, visą čilę atkeliavo ir man pilnai užteko. O pas jums vienas laptopas nedu iki pradžio? Jo. Tas saulės panelės būsim ekologiški. Nu jo, galvojam čia naisvą. Ant to ratuko ir prisimontuota saulės panelė. Bet čia taip. Panelį didelę tą gali varyt. Jeigu čia, ką mes dar dėsim? Jo, gali ir didelę, dėsim vandenį. Tai žiūrėsim, o su tokiom vagumom tos panelės ir dar dėsim porą karabinų prie metalų, kad netyčia vėjas, jeigu užpūstų, nes gumos, tai žinai. Ir viskas. Ir tada mes pravedam laidžiuką ir pačią tą powerbanką galvojam krauti. Kažkur užkišim čia nais.
kad nevesti į saloną. Arba tiesiog pravesim čia tvarkingai vidų, pasidėsim, nėra problema. Žiūrėsim laidą, viniosim, žinai, specialiai ten tą medžiaginį izoliaciją. Sa, judam gal? Jo, varam. Jo, dabar varam pasidaryti raktų kopijas. Kiek dabar turim laiką? Turim 12. Tai va, pažiūrėk, laikrodukas. Tokį tikslus. Klasik, vakar nustačiau, tikslus. Ai, tu nori tik iš vidaus viskas sufilmuoti. Jo, ir aš kaip ir baigčiau seriją, kad išvažiuojam. Pareidinėja tėvą su nuotikėliam. Ką suderinai? Turėsim būdų komplektus, kaip supratau. Tai iš viso ne tai, kad vieną dar papildomą komplektą, bet to, tiek jūs, tiek mes. 2600 kinos. Tie apie 23 eurai. Jo, nes daug raktų, štai. Gaunasi 8 raktų, pildomi nauji. Ir, kai, ir 15 minučių. Pavalgėm, užkandom ir gavom žinutį iš Darko, kad jūsų draudimas bus tos žalios kortelės tik tais rytoj, 12 dienos. Tai vėl puolėm ieškoti per bookingą, kur čia galima apsistoti. Taip pat Darko pasai į svečius pasikvietė, nes mes jau sakėm, Darko norim su tavim jau atsisveikinti ir pavakaroti, ar šiaip kažkaip nu, tą tokią paskutinę vakarienę pasidaryti. Prieš iškeliaujant mums, tai sako, šiandien 5-6 laisvesnis yra. Sakau, tai gerai, mes tada atvažiuojam, jeigu tau jokių problemų. Jo, tai sako, aišku, atvažiuokit. Tai atvažiuosim, pavakarosim. Užsibukinom privatų namą, kad nereikėtų iš jų ko iš daug iškraudinėti daiktų. Ir rytoj jau 12 valandą iš policijos komisariato pasiėmėm tą draudimą ir viskas. Tada link Montenegro. Tu įmetei linką kažkokį, kur adresas statos? Ne. Ne, jūs neturite to namo adreso, to jaurimas jums įmės. Atvykom į savo rezidenciją, sakė, baig šiandien tvarkyti už 5 minutėlių. Jo, palendam po dušu ir pasikeičiam gal rūbus, nežinau, aš tai noriu nusipadaryti fotkę tą gražią su jūgo. O jau ir... dabar, jau tiesiog jūgom padotumėm atbulinių ten, čia, kad šviesa nekristų, tilpsim ar ne, platus objektyvas. Ne, aš noriu mašiną į mašiną, kad suremtume. Ir tada mes keturiesi įsireikvėjom. Mes apsiek pažiūrėsim iki jo. Jo, nu tai jo. Taip, taip. Ir pas Darko. Taip, pasimsim visi marškinėlius. Visi marškinėlius. Pirmoji avarija. Hebra įdėjo į tokį maišiuką užspaudžiamą aliejų. Tai faktas, kad jisai susispaus, susitrins ir dar galiausiai traukiant virstelėjo. Tai dabar iš salono reikia valyti aliejus dėmes. Tie flirtuoja ten su moteriškė. O man reikia valytis daiktus. Nu gerai. Turim išvalyti švarį jūgo, turim palikti ir švarį. Eina su feirė, kempinėlė, kažkas gal gausis. Viskas, gertuvės, saulės panelės, tašės čia apsivarė. Nu ir pabaigiau valyti. Lemba, man jau net prieš jūs gėda šaika net. Ir prieš rėmėjus gėdą, ir prieš jūs gėdą, mes šią 2 savaitę šūdą malom Serbijoje, blemba. Nervas ima, bet
nepavyksta čia greitai tos reikalus suderinti. Ir tai čia su žmogum, kuris yra vietinis ir turi daug kontaktų, tai aš neįsivaizduoju, kaip mes būtume vieni pirkę automobilius, visur su taksis važinėjai ieško automobilių. Dar užregistruoti negalima, nes ant savęs reikia vietinio žmogaus. Mėnesis laiko turbūt būtų pirkimas. Sorry, šaiko, kad čia tokia nesąmonė gaunasi. Atostogos. Bet man vieni už to gėda, kad net aš kontento nesugebu sukurti, nes nu, čia nieko neveikia. Nu bet, kiek mes ir toje pajudėsim. Bet tas rytoj jau turbūt skamba 2 savaites, ne? Rytoj. Tai gal net geriau niekur nereik žadėti. Nu va, mūsų apartamentai. Svetainė su dalykiuku nemaža. Turim ir balkoniuko. Va, tiek ramu. Fainai. Virtuvėlė su stalu. Tai tikrai tvarkingas namukas, pusė namo tiksliau mums priklauso, pusė priklauso savininkam, savininkai priėmė, prodė. Ten aš su ryčiu mėgosiu. Nereikia girti, žinai. O čia mėgos tie, kurie knarkia. Tai va, tokie apartamentai. Nes ten ignelio miego. Sakau, apsikys galim, bet... Tad gerai... Yra principo reikalas neatiduot tokios lovos. Gerai, tomas, nori įdės. Gerai, dar galvoj. O, nauja maikė. Nebloga, ne? Nebloga. Labai trumpas buvo interviu apie mūsų būstą, bet jau vakarė ir jau su Darko buvom sutarę ir jau net vėluojam pas Darko atvažiuoti, tai dabar spaudžiam gazą ir Darko jau mūsų laukia. Turbūt čia ir atsisveikinsim iki mūsų grįžimo, nes rytoj jisai bus užsiemęs, tai mes vieni nuvažiuosim, atsimsim tą draudimą ir viskas. Ir tada patiesumą iššaunam iš Belgrado. Eksterjeras kartas neblogai laikosi, iš tiesų niekas nekrenta, kaip ką priklijavom, primontavom, tas taip ir laikosi, tas super. Temperatūra šiandien kol kas maksas buvo ant saulės 45, jei neklystu, ar 6. Visai neblogai. Mūsų bardačiokas dar laikosi, laidai pakankamai gerai. Inverterio, manau, gali tiek net nelabai ir naudoti, nes... Type-C turim krovimą, tai galim ir kompiuterį nuo jo krautis, ir telefonus. Reikės gal antrą įsigyti, o inverteris toks kaip ekstra labiau. Ir dar turim šitų lizdų tuščių, tai kol kas kaip ir viskas ok. Telefonas mano tenais bevėlis krovimas, čianais Renaldo vienas krovimas bus, tai laida atsives. Tai kaip ir išsisprendžiam visą elektros problemą, o generatorius dar suka. Dar neužlinko. O mes jau turbūt su visokiais pasivažinėjimais, tai tikrai susukom daugiau negu 100 km. Kol kas gerai. Matysim kaip toliau. Nu va, sustatėm, pasifotkinom. Darko įteikėm ekskluzyvinę maikutę, dabar penktasis mūsų narys Darko. Laimingi patenkinti, eisim už kas dabar.
praleisim vakarą, bus smagu. Dabar dar ko žmona sako, galima gal pavairuoti, sako, maiškai, jokių problemų. Sakė, anksčiau būdavo teisės laikomos su jūgo. Tai sakom, nu jo, iššūkėlis geras. Nu va, puikiai. Tai prilikome be automobilių. Parduota už 2000 eurų. Na viskas, baigęs kelionę. The end of the trip. The problem with my wife to start the car and put in the first position because now automatic drive Mercedes automatic, you know, forgot for hard the hard drive. Good life. Nu va, aprodėm, jūgo, aptarinėjo. So, some solutions. Jūgo is a legendary car. Legendary. And make some memories. Every time you have one to some dream. Because like, yeah, every time dream. Can we take a picture? Yeah, this is historical moment. Yugo is bring back the life. Should we park on the street? In that good condition. Yeah, that good condition. Okay. Įmink sankabą ir tiesiog pastumsim. Opa! Oh, without power. Electrical vehicle. They don't need the gas. I think it's good now. Yeah, the lighting is good. Yeah, lighting is good. That's good. Would you like to sit? Leave like this. Take the picture. Five times. Yeah, of course. Messages, you know, pictures, contacts. To see, be on continuing on your traveling, you know. All right, okay. No problem. Yeah. Thank you for your help. Thanks, Darko. Come on. Thanks. It is from my heart. Thank you for the help and invitation. From yeah, thanks for everything, Darko. See you after two months. For the every new project, I'm here. But if you will plan to go in the Peru, you can take me to go together. All right, next trip to Peru. Yes, because you know a guy who doesn't like Bill Gates. Guys, all right. Let's go now. I'm very glad to meet you. Yeah, nice to meet you. I wish you very luck. Nice to meet you. I wish you to be more famous. Nice to meet you. I wish to meet you again here. Okay. You're a very nice for guy. For 2 months. One and a half months. We'll be here months. Again in Belgrade. We make a circle. The plan is make a circle and come back in Belgrade. I'll be very glad. Okay. Come back to the table. I must go by my foot because my wife will kill you. Okay. Yeah. See you. Ciao. See Ciao. You okay, bye. Viskas. Smagiai pasibuvom, pasisėdėjom. Norėjome biškį kitaip, norėjome atsidėkoti ir nupirkti ėriuką, ne. Ėriuką? Jo, ėriuką. Ėriuką kažkur restorane, bet gavosi taip, kad atkeliavome pas Darko į namus. Kas, manau, gal net gavosi jam pačiam kaip žmogui fainiau, nes jo aplinka, atėjo dar draugų. Tai tikrai smagiai pasibuvom, nes nu, žmogus įdėjo tikrai šitas praėjusias savaitės žmogiškų resursų, tai daug nerealiai. Ta prasme, kiek padėjo, kiek laukė, kiek skambino, kiek derino, tai tikrai tiek tikėtis neįmanoma. Esam tikrai dėkingi, kad čia tokius sugebėjom žmonės surasti ir kad mums tai pagelbėjo. Nu, dabar mūsų laukia rytoj, kaip ir dokumentai, vidurdienį. Ir viskas, mes keliavome link Montenegro, kur nereikia COVID testo. Kertam sienos šalį, gal rytoj, gal poryt kertam, bet kokio ketvirtoj pajudam. Ir mūsų nuotykiai prasidės iki pat rugpjūčio. Tai planas toks, kad jeigu viskas sėkmingai, vėl grįšime į Belgradą ir rugpjūčio pradžioje vėl susitiksime su Darko ir jo draugais ir smagiai paminėsime šitą Yugo Brothers visą projektą. Tai ačiū Yugo draugam ir ačiū Sauliui, kuris visko irgi mums pagelbėjo ir susitinkam rytoj kelyje. Čiau!